Vyrai, apie galdiką gerai arba nieko. Jesus back! Jie nesisveikino su mumis. Įspūdžiai neblogi, tikrai neblogi. Susijaudinau! Čia geras laikas. Davai, prieki! Tai baudas kaip galdikas. Nu čia grinai polime bauda, nu grinai kaip galdika. Vyrai, apie galdiką gerai arba nieko. Ne, nu baigit viską. Daugiau? Dar, dedam, paaiškiai. Gerai. Užtek? Aš net apšilimą būčiau nesuspėjęs padaryti. Dedam. Dar, vai. 60. Važiuojam. Nu? Dar. Skaičiuoti nemokat. 100. Kiek turim? Aš jau pavargau dėti. Dar? Šimtuką turim? Patenkintas? Taip, 40. Žalia. Štom 100. Ir štom, ar dar dedam? 100, nu apšilimui gerai bus, ne? Davai. Bandysim. Nu ką, vyrai, apšilau, kas toliau? Turim su automobiliais variantą dar. Jūs įsitikinę? Taip. Taip. Jauties drąsiai? Visiškai. Bandom. Tai štai kokiu įspūdingu būdu į mūsų laidą įsiveržė Simas Galdikas. Labas, Simai. Eurolygos krepšininkas, Eurocupo krepšininkas, du kart LKL vicečempionas ir šiaip puikus vyras, davė mums pamokų. Ir šiandien dar ir automobilių trasoje žada mums duoti. Ar ne, Žydrūnai, kokią mašiną iš čia atvarė? Versas, GLS'as. 20 metų, žinok, yra taip, atvažiuojam į Klaipėdą. Mus ne tik, kad, kaip sakėm, priima svetingai. Bet ir jų automobiliai yra tokie, kur aš nežinau, iš kur jie traukia tokius. Deividas Gailius atvarė ten kažkokį, tai nežinau, kaip jį pavadinti. Tai čia yra iš esmės tos pačios lentynos veikėjas. Kas čia per žvėris? Aš nesu didelis automanas. Matosi iš automobilio? Čia patogi mašina dideliam žmogui. Žodžiu, nieko įspūdingo, ar ne? Įspūdingo. Ne, aš tai manau, kad įspūdingo. Tai gerai, Žydrūnai, aprodyk tada mums šitą jo monstrą. Aš gal vėliau, Simas gal parodys, šitas automobilis moka šokti. Ok. Tai, žodžiu, parodys, kaip moka šokti. Jo, moka šokti automobilis. What's up? Yo. Jesus back! What's up, Simoj? Wow! Pažiūrim, kokie čia ratai, žinai, 22. R22. Iš gamyklos šitie automobiliai išvažiuoja su R21, o čia yra, žodžiu, Šimui pasirodė per mažai. Tai vasariniai, 20, vasariniai 23. O, 23. Dar didesnį tipo, tai, jo? Tai tau iki, jo, aha. Wow, okei. Okay. Apdaiva čia yra sudėta, turbūt jau, nu, mandriausiai, kad gali būti matuo, ne? AMG apdaiva čia jau. Bet tu čia pats taip prigaisė, tiesiog tai buvo. Ne, čia toks vienas... Maladės bičas. Kurio vardo neįvardinsim, ar ne? Įbruko man. Tegu lieka okay. Maladės. Gerai. Pažiūrim vidų, kas ten gero. Iškart įvengti vietos. Oi. Atimsi atsisėsti. Ne, paprastai būna į krepšininko automobilius įsėdu ir nepasiki pedalų. Tai... Ai, čia pri... Ai, bi... Čia tavo metro. Ne, nu trūksta, va, gazo nepaspausiu. Ai, biškį užgazuoju, gerai. Nu ką, labai gražu, Žydrūnai, pasako, kas čia gero pas jie yra. Kompų, nu, ką, supranti, ką reikia daryti su kompais, ar ne? Ne, nelabai. Krūva kompų, yra kažkoks dalykas, kuo norėtų pasigirti, kad problemą didžiuojas, kad yra štai mašinė. Ką, žinau, iš tikrųjų, nu, sėdynės, va dabar grįžau iš Vokietijoje šį rytą, tai sėdynės masažuoja. O, jungk man masažą, tai. Autobane važiavau
Šiaip 200 važiuoju, tai kaip važinėjau prieš tai su Tiguanu, tai 200 kaip 130 su Tiguanu. Spa, čia yra visokių, aš nežinau. Daugi... Nu va, wave masažas. Kad užpakalį irgi masažuotų. O, jau jaučiu. Sėdmenis pačio. Nežinau, turėtų. Mentės, stubra, o ką tu. Ir čia, žinai, kas tau patiktų, sukant prisipučia šonai, ne? Yra atskiras, yra netgi, kad pučia, suspaudžia šonus, pakelia tave taip... Kaip kiaušinis tavo. Ne, čia, tai, čia tokie kaip rutuliai banguoja, bet yra, kad platforma tave visą taip minko. Tai aš net sakau, nelabai kas spėjau. Dukra daugiau įlipa į mašinę, spaudinėja masažus visokius. Tai. Tai čia jau tas klausimas, ar šildomos sėdynės, ar... Nu čia viskas, vairai šildomi, ten ventiliuojama. Pilna. Jeigu nori, tai padarai tą pusryčių. Galinės sėdynės... Ką pusryčiams gerą duoda? Galinės sėdynės taip pat yra... Nu gerai, einam į galą. Eina savo kaip užmasažavos. Liuks. Bose. Taip, labai gerai. Kur tie pusryčiai? Čia vat planšetė įsidėti. Aha. Matai, jeigu čia vaikam daugiau. Žiūrėkit, hebra, aš jau judu. Kas skiriasi vat nuo paprasto automobilio, tai pažiūrėk, čia kalės sėdynės yra atskirai vaikštumas, tai? Ai, jo, teisingai. Nice. Stipro, ne? Pala, dabar čia atlošas, ane? Kiek galės sėdynių dar yra? 7 vietas šitas? Jo, dar ir galę turime. Vaikam. Bet į hebridę galiu pasakyti, žinokit, gale yra dar fainiau sėdėti. Nes? Nes čia ir sukurta galva. Nes sėdi, važiuoji panoraminis stiklas per visą. Čia aš kaip, jeigu būna toks momentas, tai atsisėdu į galą. Jeigu yra kas vairuoja. Jeigu yra kas vairuoja. Galvoju, šiandien nuo varžybos. Nu, davai. Jeigu aš laimiu, tada Simas mūsų kažkada baisimų geriau nei Vokietiją. Easy. Bet aš nevairuoju. Ai, gali. Gerai, aš nevairuoju. Tu vairuoji? Gerai. O kur minibaras, teisingai? Dar čia, per vidurį, kur ranka čia atsilaukia. Okei. Okay. Gerai. Bet ten buvo, žinai, viską. Spėjau pamatyti. Ja, tai iš tikrųjų, dar jeigu vaikai, tai galą dar galima tenais vat įsodinti. Dar yra dvi sėdynės. Tai čia dar, jeigu vaikai pas manęs būna, nežinau, vat. Galima, jis čia susilanksto visos kartu, ne? Jo, tai jos dar pilnai galima ir vaikus pasodinti. Solidu? Solidu. Taip, važiuoti, jeigu į kelionės, tai jinai tobulą, tai patogu paprastai. Nu, kas dėl greičio dabar, Žydrūnai, kiek pas ją parašyta nuo 0 iki 100? Nuo 0 iki 100 turi būti apie 5, šiek tiek daugiau negu 5, ne? Kas yra žvėriška. Tokio dydžio automobiliui, nu jo. Nu tai ką, judami trasą ir pažiūrim, kaip jinai važiuoja. Tai ne, ką darysim, nuo 0 iki 100 išsimatuojam, dragą suvažiuojam ir slalomas, ne? Taip, gerai. Taip visada. Varom. Taigi, saulutė išlindus, turime pirmąją šios laidos rungtį, įsibėgėjimas nuo 0 iki 100. Žydrūnai, kiek Simas padarys? Šlapia, tai 6,5 sekundės dėl. 6,5. Aš sakyčiau į 6 pilnus. Nu, davai. Žiūri. Gerai. Gerai, mes pasiruošę. Labą. Bet įspūdingai. Įspūdingai traukia. Tokio dydžio mašina eina sap. Jau norėtų stabdžių, jo. Pasiekė 100? Pasiekė. Jo, į 6 tilt. 5 su kažkiek. Aš lieku su 6,5. Na gerai. Šlapė vėjas pajūrys. Šlapė vėjas pajūrys. Bet tai kad va, saulė lenda. Kiek? Mes turim 6,7. 6,7. Reikėtų, kad pagerint. Reikia dar, jo. Aš galvoju, tai galia mane betraukia kažkaip. Sako, galia nebetraukia. Specialistas Žydrūnas ką patartų? Didelis automobilis. Aš automatų variau, gal man reikia pačiam perrenginėti, ar aš nesu tas profas, gal bus dar prašiau nebent. Jo, čia labai daug neišvošim, žinau. Bandom tada, startas žiauri geras, gale, nieko mes nepadarysim, nu, didžiulė masė. O bandom dar kartą. Bandom dar kartą. Pabandom. 6,5 turim padaryti. Gerai. Nu, davai. Gerai. Geriau. Geriau. 6,3.
šitaip neatsakai, ne? Nu jo, aš dabar jau irgi nesijaučiu taip tvirtai į šešias gal netilpo, bet tikrai geriau. Jau net aš suprantu. Nežinau, nu, jau bet... ta sako, kad geriau žino. Man atrodo, prašiau, startas prastesnis buvo. A ne? Neturim šimto. Šimto neturim. Eik, eik. Taigi, turime puikų įsibėgėjimo nuo 0 iki 100 rezultatą. Žiūrėsim, ar Mercedesas ir Simas puikiai pasirodys drago rungtyje. Tiesa, Žydrūnai, kur yra tavo legendinė Audinė? Gaila, bet Audinė yra patekusi eismo įvykį ir šiuo metu yra remonte. Ir remontas yra planuojamas, žinok, nuo mėnesio iki dviejų, ta prasme, gana ilgai. Tai suksimės kitaip, laidos vis tiek turi vykti. Bet kalbant apie autoįvykį, kas tai nutiko? Per daug kuralevai ar kažką? Ne, labai ramiai buvo važiuojama 70 greitis ir netikėtai stirna iššoko iš miško ir, žodžiu, nukentėjo stirna, nukentėjo automobilis, gaila tiek to ir bandom tvarkyti. Tai gerai, kokį automobilį šiandien tada pasiimsi? Sprendimas buvo priimtas toks, paskambinau RSV Motors. RSV Motors, sakau, žiūrėkit, reikia man pagalbos iš jūsų, kaip visada iš tikrųjų, ir jie man šiandien parūpino Dodge Challenger SRT Hellcat 707 arkliai. Raudona spalva, kas prideda dar 20 arklių. Simai, ar tas daro įspūdį? Ar daro įspūdį? Tai pala, tai jau čia draugus kviečiamės į pagalbą. Salės pagalba, jo. Aš turiu gailių tokių. Gal jau buvo susidūrę su jo? Gavom pamokų per... Labai skaudėjo. Jeigu žinokit, man dravosit, aš jam toj paskambės įsičia gal 3 minutės truktų privažiuoti. Jeigu netrumpiau. Jeigu netrumpiau. Aš kiek atsimenu mūsų praeitą filmavimą, jeigu netrumpiau. Tai gerai, varom tavo naująjį automobilį ir žiūrim, kaip drago jis varom. Aš dar, žinok, noriu pasakyti šiek tiek apie RSV. Mūsų ilgalaikiai partneriai, RSV Motors, tai yra rimti reikalai, kurie užsiima automobilių pardavimu Lietuvoje, Europoje ir dabar visam pasaulyje. Taip kad jeigu norit parduoti greitai savo automobilį, neapsikraut skelbimų dėjimais, fotografavimais, plovimais, paruošimais, atsiliepinėjimais, skambučius ir belekuo, kreipiatės į mus arba tiesiai į RSV Motors ir viskas bus padaryta. Jau labai nemažai iš tikrųjų mūsų laidos svečių kreipiasi ir viskas gerai pavyko. Tai labai patogu. Jie turi didelį tinklą partnerių ir tas automobilis gana greitai pereina į kitas rankas. Taip, šito dar matau neplanuoji parduoti, bet kai reikės, žinos. Būtinai kreipsios RSV Motors. Taip. Gerai, varau atsivaryti Hellcatą. Okei, okay, vyrai, pasiruošę. Palauk. Ai, pasišukuoti reikia, gerai. Palauk. This is fight music. Tu pasiruošęs? Gerai. Palauk. Dėmesio. Go! Žydrūnas garsiai reumojo, bet labai akivaizdžiai pralaimėjo. Dabar net neatsimenu, ką mes ten su Simu esam susilažinę, kad jeigu mes laimim, važiuojam į Vokietiją, o jeigu mes pralaimim ką, gal tada nieko ir nesakykim, nes tikrai pralaimėta šiandien. Nu, kaip vaidelis, sunešiojai? Nu ką? Tik tais graži, raudona. Sakė Simas, graži, bet nieko. Tik graži. Ne, iš tikrųjų dar kitas yra variantas. Vairuotojas gali būti. Šiaip kiek mašina ir vairuotojas sudaro? Jeigu mašinas yra dvi vienodo galingumo, tai viskas lemia vairuotojas. Aš žinai, nu mes kaip ir sakėm, aš to automobilio nepažįstu kaip gerai. Žinai, būčiau savo audinę, čia vienu vartu.
Audinė, audinė. Pamiršta audinė. Bet šiaip džiauris. Geras garsas. Geras garsas. Bet likai už nugaros jau visai ten. Nu negėda patiem. Automobiliui, kuris moka pats šokti, negėda. Nu, ja, gerai, tai judam prie kitos rungties RSO elektromobilių mini slalomo. Taigi, trečioji mūsų laidos rungtis, RS mini slalomo važiavimas. Simai, įspūdingas mersas, bet ar esi vairavęs elektromobilį iki šiol? Teko keletą vairuoti. Kokie įspūdžiai? Ekologija, nemokamas kuras, jeigu turi saulės panelės ant stogo susidėjęs. Tai iš tikrųjų buvo mano idėja pirkti elektromobilį, bet neradau savo tinkamo dydžio. Tai dėl to ir kiek skambino visiems gamintojams, nuo A iki Z, ir visi sakė, dar reikia palaukti, dar nėra baterijos tiek išdirbtos, nes yra svoris, masė didžiulė. Jeigu nori, vat, kaip kurį vairuoju dabar, tai sako, dar reikia luktelti. Tai iš tikrųjų taip, norėjau elektromobilio. Paskui pradėjau galvoti apie hibridą ir taip gavos, kad vat, dyzelis. Geras bičias. Įsiūlė. Geras bičias įsiūlė. Nu gerai, bet mes vis tiek norim, kad išmėgintum Lietuvos krepšinio federacijos rėmėjų serijos elektromobilių trečiąjį modelį ir pasakysi savo, žodžiu, kaip sakyt, ketvirtas įspūdžius. Iš išorės atrodo ketvirtas jau man turėtų gal ir tikti jau. Ta prasme, jeigu auga pagal dydį, penktas, nu gerai, penktas. Penktas, bus pats tas, jo. Čia priekinė sėdinė, išmė, viskas gerai. Kaip senais laikais Sabonis, žiguli ant galinės. Gerai, sėsk ir išbandyk, jo. Tai gerai, palaik, nurimk laiką, mes pasiruošę, bandom. Ruošę. Oi, stop, grįžta. Susijaudinau. 9 sekundės. Ai, kusas. Gerai, viskas, pasiruošę. Gerai, čia, pasiruošę. 2. O, kokiais garsais eina. Wow. Dai, poski. Čiek, pro langą vos neiškėtų. Ambo. Oi, eik, čia geras laikas. Davai, į priekį. Ką turiu? 21,6. Žiūrėkis antrą. Kas jiems čia daro? Patiko, ryškiai patiko. Nu, tai žinok, rekordo neturi. Tai kur tau? Šlapia danga. Vienas toksai leitynininkas yra sakęs. Nu, bet šiaip kokie įspūdžiai? Įspūdžiai neblogi, tikrai neblogi. Bet ką galiu pasakyti, vienas toksai profesionalus leitynininkas sakė, šlapia danga, dėl to negaliu visų savo galimybių parodyti. Tai vadinas vasarą reikės dar susitikti, ar ne? Nu ką, padarėm visas rungtis, estafetės, viskas faina, smagu, kai visada Klaipėda pasitinka mus tik tais geriausiam emocijom ir įspūdingiausiais automobiliais, aišku. Simai, kaip tau? Iš tikrųjų, nuostabu, labai patiko. Šiaip, savo automobilį, kai buvau, tai buvau pirmas. Tai bet teko, norėjau gailius palauk yra rekordininkas, taip. Šitos rungties paskutinės, tai vat pralošiau, bet visa laida iš tikrųjų, wow. Ir ačiū, labai dėkingas, kad mane pakvietėt. Ir tikiuosi, kad dar prireikus pagalbos arba kokio automobilio aš galėsiu jum padėti ir tikrai... Aš galėjau sakyti, vasarą, kai bus tinkamas oras, kviesim vėl. Mes norim tiek merso pajausti tikras galimybės, tiek su serijos sutauduot pagerinti gerius rekordus. Tai galėsim apsikeisti. Pusdienį bent jau. Vakariniai programai. O, aš visiškai. Nu ką, ačiū kolegai Mindaugui, ačiū mūsų svečiui Simui. Ačiū laidos rėmėjams, RSV Motors, serijos elektromobiliai, Lietuvos krepšinio federacija. Šitas autodromas, Klaipėdos autodromas, kuris mus priėmė ir dažnai priima. Ačiū. Iki. Ačiū visiems, iki. O kur jis nuvažiavo? Į servisą? Jau švariai darbą. Net nesisveikino su mumis. Simai, grįžtų.
Bet tiksliai, kuris išvažiavo? Gerai, ketvirtas kartas. Skau. O, aš jau galvojau. Aš jau galvojau, reversą kils. Bet čia į nepavykusius kadrus.